Labas, šiandien žvelgiant savaitę, šviežiausias naujienos, kas vyksta rinkoje. Kiek prognozuojamai augs baterijų sektorius ir kaip į jį investuoti, kaip keičiasi nedarbo lygis Amerikoje ir kokias neigiamas pasekmes tai gali turėti ekonomikai, apie trijų dedamųjų receptą, kurias sumaišius kartu beveik visus metus trukęs akcijų rinkos kritimas turėtų sustoti ir pati rinka grįžti į ankstesnį lygį, ir kur ir kodėl rekomenduoju investuoti Goldman Sachs. Tai nieko nelaukiant, spausti nykščio gužiai pirmą kartą, prenumeruok šį kanalą, tuo labiau prenumeruok gužiai ne pirmą kartą. Ir pradedam. Ačiū tau. Manau, pastebėjai, kaip miestuose sparčiai daugėja elektrovaromų automobilių, paspirtukų ir bendrai autonominių renginių. Ir visus juos sieja viena technologija, tai akumuliatoriai. O kas vyksta akumuliatorių rinkoje? Tai vienas didžiausių žaliavų išgavėjų, Albemarle, ieško sveikatos ir darbų saugos, chemijos inžinierių ir pirkimo analitikų, viso 330 darbuotojų. Tuomet akumuliatorių perdirbės Redwood Materials ieško 100 akumuliatorių, laboratorijos technikų, gamybos procesų inžinierių ir chemijos operatorių. Ir taip pat kiti šio sektoriaus stambūs žaidėjai, tokie kaip Quantum Space ir kiti startupai, irgi ieško naujų darbuotojų bendrojų sumoj 1000 darbuotojų. Viename iš ankstesnių video esu kalbėjęs apie vieną ARK Invest analizę, kurioje taipogi būtent šiam akumuliatorių sektoriui per ateinantį dešimtmetį prognozuojamas labai didelis augimas ir pagal dabartinius duomenis iki 2030 metų šis sektorius gali būti vertas 339,5 milijardų dolerių. Na, o kadangi šis kanalas yra apie investavimą, investuoti į šį sektorių galima nebūtinai tik perkant atitinkamų įmonių akcijos, kurios tobulina baterijų technologijas ar išgauna medžiagas reikalingas baterijų gamybai, galima investuoti iškart į visą sektorių skirtingus ETF-us. Na ir ant viršaus NASA taip pat surado būdą, kaip jau turima kosminė stotyje naudojama technologija, kuri padeda išsklaidyti šilumą. Čia reikia truputėlį kitokio išsilavimo ir žinių bagažo nei mano, kad tai suprasti visų pirma ir paaiškinti. Tai NASA sugalvojo, kaip pritaikyti šią technologiją automobilių pakrovimo stotelėm, kad automobilis galėtų būti pakraunamas per 5 minutes. Toliau, geros ir tikėtina nelabai geros žinios apie Amerikos nedarbo lygio atsistatymą. 26 epizode ši tema buvo liesta plačiau, tai nesikartosiu, o čionai įsidėsiu epizodo kortelę su nuoroda. Naujausiais duomenimis Amerikoje turėjęs didėti nedarbo lygis sumažėjo iki vasaros vidurio lygio prie 3,5% ribos. Bet vat kas tame gali būti blogo, tai iki šiol JAV periodiškai didina palūkanų normą. Ir tai darė labai atsargiai, nes nuo palūkanų kilimo priklausys, ant kiek stipriai bus slapinama šalies ekonomika tame tarpe ir kiek dėl to palūkanų didinimo gali padidėti nedarbo lygis. Ir čia yra viešai paskelbta, kad ekonomika bus slapinama ir kad ne vienas namų ūkis susidurs su sunkumais, bet kito būdo kovoti su infliacija tiesiog nėra. Tai kasgi gaunasi, kovojant su infliacija, palūkanos keliamos labai atsargiai ir kuo švelniau, kad neapsunkinti kasdienybės gyventojams. Nei tai yra padariusi gyvenimo apsunkinusi infliacija. O čia išeina informacija, kad gyventojams viskas gerai ir jie susiranda naujus darbus, dirba ir uždirba pinigus. Tai gal tas palūkanų kilimas iki šiol išties ir buvo per švelnus ir norint įveikti infliaciją greičiau reikėtų didinti palūkanų normą stipriau. Tai šiuo metu ir yra tokios rinkos baimės, kad pagerėjus nedarbo lygio situacijai, Fedas palūkanas ims keltis staigiau, o tai gali turėti gan neigiamų padarinių akcijų rinkoje. Vėlgi, neigiamų laikinai, bet vis tiek neigiamų. Filmuojant šį epizodą, Amerikos palūkanų norma siekia 3,25%, o pagal rinkos prognozes yra 54% tikimybė, kad iki metų galo jos sieks 4,5% ir 35% tikimybė, kad jos sieks 4,75%. O jeigu viršys 4,5% yra labai daug žinomų ekonomistų ir investuotojų pasisakymų, kad jeigu iki metų galo palūkanos viršys 4,5%, galima bus stebėti didžiųjų akcijų indeksų kritimą papildomais 20%. Nuorodo, kur rasti galima ir sekti šitą informaciją, kaip kas ką prognozuoja, kaip rinka prognozuoja palūkanų kilimą, įdėsiu video aprašyme. Ir prieš kas savaitinės didžiųjų investicinių bankų ir investicijų valdytojų investavimo rekomendacijas apie 3 dedamąsias, nuo kurių priklausys, ar rinka važiuos žemyn, ar prasidės atsigavimo stadija. Taigi, slaptasis rinkos atsigavimo receptas. Tai pirma, doleris turi kristi. Ir čia ne apie tai, kad turi kristi kaip pasaulio rezervinė valiuta. Čia apie tai, kad visi Europoje yra įpratę prie to, kad už 1 eurą gaudavome daugiau negu 1 dolerį. Bet dabar už 1 eurą nebegauni net pilno dolerio. Aš pats pastarę savaitę dariau užsakymą iš Amerikos ir reikėjo atsiskaityti doleriais. Tai už 891 dolerį sumokėjau 931 eurą. Prieš kokius metus čia būtų buvę ne 931, o plius minus 780 eurų. Tai va, pasidalinau savo skausmu. Bet yra ir kam tai tikrai nauda. Tai pavyzdžiui, tiems, kas dirba Lietuvoje, o atlyginimus gauna
doleriais, tai galvasi, jie turi daugiau eurų. Tai va, doleris turi kristi prie ankstesnės vertės, antra, palūkanų norma turi pradėti mažėti. Šią informaciją, kada rinka prognozuoja tokį pokytį, taip pat galima rasti paspaudus ant nuorodos, kurią rasi video aprašymą, tai dabartinėmis rinkos prognozėmis palūkanos turėtų pradėti kristi 23 metų lapkritį gruodį, bet čia tik prognozė. Greit kalėdos, stebuklų metas ir jeigu daug kas labai stipriai norės ir jeigu buvo geri ištisus metus, gal ir palūkanos pradės kristi anksčiau. Ir trečia sąlyga, S&P 500 indeksas turi išlikti virš 3600 dolerių techninės palaikymo ribos. Greitų metų bus epizodas būtent apie tai, kaip investuoti į Šiaurės Amerikos įmonių akcijas ir tiesiogiai ir per indeksinius fondus, tai manau, kaip pavyzdį galima bus panaudoti investavimą į šitą patį S&P 500. Kuo daugiau kas investuos ir kels jo paklausą, tuo didesnė tikimybė, kad jo kaina tikrai išliks virš 3600 dolerių ribos. Tai va toks ir tas slaptas rinkos atsigavimo receptas, bet jeigu to nebus laikomasi, doleris toliau kils, o ne kris, ir toliau bus didinamos palūkanos, tai S&P 500 vertė gali smukti papildomai apie 11%. Ir toliau rekomendacijos iš Goldman Sachs, tai vienas didžiausių investicinių bankų, kuris tikrai yra susipažinęs su esama infliacija, palūkanom, bei pats bankas teikia prognozes, kaip tas rutuliosis ekonomikoje. Tai Goldman Sachs pateikė 21 įmonės sąrašą, į kurias rekomenduoja investuoti, nes nepaisant esamos ekonominės situacijos, šioms įmonėms prognozuoja labai teigiamą augimą per 23 metus. O šiandienos investicija yra į Boeing, tai tiems, kas nėra girdėjęs apie šį įmonę, tai amerikiečių multinacionalinė korporacija, kurianti, gaminanti, taisanti ir parduodanti lėktuvus, raketas, palydovus, telekomunikacijų įrangą ir raketas visame pasaulyje ir taip pat teikia techninės priežiūros ir savo gaminių nuomos paslaugas. O toliau leidžiam visą sąrašą, o investuoti į minimas įmonės, nors ir po 5 eurus į kiekvieną, net neperkant pilnos akcijos gali per Bitpanda, jeigu nori pirkti pilną ir pilnas akcijas, tikrai visas jas rasi prisijungęs ar prisijungusių prie Freedom 24, kur užsiregistravus, pirmą kartą su specialia nuoroda, kurią rasi prie kitų nuolaidų ir nuorodų šio video aprašyme, tai užsiregistravus su specialia nuoroda gausiu dovanų iki 600 eurų vertės akcijai į savo vertybinių popierių sąskaitą ir daugiau turinio apie investavimo būsto paskolas finansų valdymą ir apie tai, kas vyksta rinkose, rasi atskirose grojaraščiuose šiame kanale. Būtinai susirink visus bonusus ir naudokis visomis nuolaidomis, būtinai paspausk nykščio ant subscribe mygtuko, o jeigu dar paspausi ant varpelio, būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį. O šiam kartu tiek, ačiū tau ir iki kitų kartų.